Atrodo, štai šeimininkai nedaro nei jokių idėjų, tiek antro, trečio numerio žaidėjus. Pagauna ant judesio čia Kristupas Zemaitis. Dėl to ir buvo pirkti šie žaidėjai, kad būtų komandos vedliai, tačiau visai kitas triukšmo lygis Palangos sporto arenoje. Pajuto, kad gali kovoti šis rungtynėse Palangos krepšininkai, tačiau Kristupas Zemaitis sako... O šiame kelnėje lieka 40 sekundžių. Išties pakankamai rezultatyvios rungtynės. Ir taip, tu esi svarbus rotacijos žaidėjas, bet tie pagrindiniai smuikais griežia kiti asmenys. Vienas iš jų su kamuoliu esantis Kristupas Zemaitis neturi kam atiduoti perdavimą. Sekundės lieka atakai, dabar tolimas Zemaičio metimas ir jis skundžiai žiūrėkščių degins visą tą laiką, yra pakankamas laikas tam, kad surėkštai rezultatyvę ataką. 5 sekundės kauniečių išpoliui, metimas iš toli, Zemaitis 3 toškai. Nu, kitoje barikadų pusėje 10 atvažiavo Žalgirio krepšininkai, tik tai vienas ir vis Juozaitis dar nepasirodė aikštelėje, šiose rungtynėse 2 sekundės lieka žiūrėkščių ataką ir sugeba, kad kamuliu buvo sugriebęs. Laurinas ir būtent šis skaičius yra geriausias rezultatas Lietuvos komandas. Iš toli nepataiko Arlauskas, tačiau vėl su kamuoliu žalgiriečiai ir 2 taškus su pražanga. Rungtynės jis. Taip pat komandos draugams skirsto po 3,5 perdavimo. Zemaitis iki galo ir 2 taškai. Kristupas Zemaitis rodo derinį. Birutis ateina jam į pagalbą. 4 sekundės, na jau turbūt pats realizuos metimą Zemaitis, tai ir dar. Vakar demonstravo, kaip kovoti savo komandos draugams. Šiandien jis tą daro tą patį dėjimas, dabar jau Maceina Belevičius dar viena nebloga Roko Čepanonio užtvara jam, tačiau slysteli Paulius Belevičius. Tokiu būdu prarasdamas kamuolį iš viršaus Kristupas Zemaitis. Turi tam tikrų savo ginklų, kuriais gali pabandyti pasinaudoti antroje rungtynių dalyje ir tikėtis sėkmingos. 80% metimų, kurios takavo laisvi, manau, kad šiuo metu situacija būtų visiškai kitokia. Panašaus pajėgumo abi komandos, tad ne tas atvejs, kuomet apie pergalį yra svajojama, čia Zemaitis. Dar komandos draugų, tačiau šiem. Atakuoti nepavyksta, Zemaitis 3 sekundės atakai, reikia mesti. Zemaitis tą ir daro ir kauniečių atsakas Zemaitis, ne pirmas ir ne paskutinis. Jeigu jau yra diena, jeigu jie pataiko tolimus metimus, tai gali laimėti ir prieš bet ką, kaip buvo ir sezono metu prieš Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipą MKL čempionų. Protingiau negu savo bendramžiai ir Mindaugas Reminas ir taip bandė gražiai atiduoti kamuolį, tačiau atspėjo našumą. Turi Kauno Žalgirio krepšininkai. Zemaitis 2 prieš 2 su Biručiu ir... Vienas kelias šokdina 2 varžovus ir aukštą trajektoriją per Biručiam rankas netaip ir lengva pataikyti. O kitoje aikštės pusėje galingai. Kamuolį kala iš viršaus su varžovais. 20 taškų jau yra pelnęs Laurinas Birutis. Na, štai ir 22. Birutis, Kristupas Zemaitis, Gytis Masiulis ir Martynas Arlauskas. Tomas Masiulis, aišku, vyriausias komandos treneris, o jo asistentas yra Vydas Ginevičius. Čia Gytis pelno taškus.
visus keturis Palangai pelnė jis, čia Gytis Masiulis dar. Reninas. Bet Kristupas Žemaitis turi perspektyvos. 5 sekundės, jau reikia galvoti apie metimą. Kamuolys prie tritaškio linijos pasimė. Visai kitokia kova. Ir visai kitas nusiteikimas turi būti reguliariajame sezone. Kur rungtynės, aišku, neturi tokios ypataškai. Šiame kelnyje. Geras Žemaičio perdavimas Biručių ir čia. Ne vien šiame antrajame kelinukė. Čia gražiai vaikšto kamuolys. Na, dar vienas pavyzdys to, apie ką kalbėjome. Metimai iš laisvų pozicijų. O Žalgirio antrai ekipai. Žemaitis, koks jo perdavimas. Ir jis gali būti kiek ir primirštas. Bet kokio atveju šeši jo blokuoti metimai šiandien atrodo išties įspūdingai. Čia dar vienas tolimas šūvis. Pranašumas, apie kurį kalbėjau pirmajame kelnyje, jei žiūrėsime į lentelę, dar bombarduoja. Joniškio krepšininkų, čia dar netikslus jų metimas. Šansas iš toli pataikyti dar kartą. Žiūrėčių pražanga šiame kelinyje. Vasiliauskas prasižengė ketvirtai kartą. Čia kauniečiai pabėgs į greitą išpolį. Be jokios abejonės. 200 taško pilno. Žalgirio aukštūgis. Minėjo Pavlas Šakinis, kad bus sunku tvarkyti su šiuo krepšininku. Štai čia ir Deivisas. Per daug. Sunku būtų to tikėtis. Čia nėra baudos, leidžia pasivokai. Gynėsi Barauskas, galbūt galėjo būti kiek aktyvesnis. Dar viena delikateso klaidinka ir turės galimybę dar vienai atakai. Ir dar vieno kamuolį vagė Žemaitis, šį kartą ko gero neužbaiginė. Nepavyksta pelnyti taškų Gyčiui Masiuliui ir 2-4 pirmauja. Kauno Žalgirio komanda, čia visiškai laisvas iš pokrepšės, galbūt ir po kiek laiko ir Lietuvos krepšinio lygoje galėsime išvysti rungtyniaujantį šį universalų krepšininką. Tvirtajame rungtynio kelnyje Aurimas Urbonas prieš Lauryną Birutį, čia po krepšio Bertašius prieš Masiulį ir neliečia. Lanko, plus vienas atkovotas kamuolys ir vienas rezultatyvus perdavimas. Tašelis labai gerai dabar ištampė gynybą, bet skubės, be jokios abejonės, skubės. Delikatesas, ar tai garantuoja taškus? Tikrai ne. Tikrai ne. Tai garantuoja, kad bus